Sveiki visi. Aš esu Lina Balsė ir šiandieną prisijungiau pakalbėti su jumis. Tai ne visai tipinė tema, tiesiog kai kas sukosi mano mintyse jau gana ilgą laiką ir teko diskutuoti apie tai su įvairiais protingai žmonėmis. Ir nesu priejusi galutinės išvados galutinio atsakymo. Galbūt atsakymas šiek tiek tarpinė stotelė iki galutinio jo suformulavimo, bet tuo pačiu noriu pasidalinti su jumis savo kelione, tais pačiais klausimais, iššūkiais, rastais jau atsakymais ir galbūt išgirsti dar daugiau protingų žmonių nuomonių, išvalgų pasidalinimų šiuo klausimu. Taigi, tema mūsų pokalbio yra apie būtinybę nuolat mokytis ir būti daugiau negu vieno dalyko specialistai. Pradėsiu šiek tiek iš toliau, iš kur yra ne tik šios mintys, bet ir pats pagrindas toksai joms. Kas skaitėte šitą knygą? Pinigų srauto kvadrantas. Roberto Kiyosaki knyga. Aptarkime tai, kas, sakykime, esminė jos mintis yra ant paties viršelio, apie tai, kad visi žmonės yra padalinti šitame kvadrate į keturias dalis. Tai yra žmonės darbuotojai, samdomi darbuotojai. Ir jeigu kažkieno yra būtent toks pašaukimas, o mums reikia, kad kažkas dirbtų ir degalinėje, ir parduotuvėje, ir gamykloje, ir tame nėra nei ko nors blogo, nei ko nors gėdingo. Ir paskutinis dalykas, ko norėtume turbūt įtikinti visus tos žmonės, kad jie turėtų būti nelaimingi, jeigu nesiekia kažko daugiau ir privalo kažkur kitur eiti, nes tai, kas jie yra, yra negana ne, jie yra žemės druska, labai reikalingi ir mes visi turėtume jiem daugiau gal dėkingumo ir pagarbos jausti. Čia per taip vienas kvadratas yra darbuotojai, kurie parduoda savo laiką ir turi mažines kompetencijas mainais už fiksuotą atlygį už tą laiką. Kai kuriais atvejais už pagamintų produktų ar suteiktų paslaugų vienetą, bet jie dažniausiai irgi apibrėžti laiku, kiek tu gali per laiką kažko padaryti. Toliau yra laisvai samdomi specialistai, tai čia įsivaizduokit vizažistės, kosmetologės, masažuotojas, kineziterapeutės, visus žmonės, nežinau, floristė, visi, kas turi savo nuosavą darbo vietą, jie tebėra darbuotojai, bet tuo pačiu jie yra savo patys vadovai. Ir jie neša dvigubą atsakomybę ir gerai atlikti savo darbą ir efektyviai valdyti savo mažesnį ir didesnį verslą. Vadinasi, jų pečių gula jau ir buhalterija, apskaita, teisinis reglamentavimas, logistika, marketingas, galbūt kažką jie deleguos kitiems, samdys kažką, galbūt bus vieno žmogaus orkestras, kaip dažnai jaučiuosi aš pati, ir viską darys patys, nuo ko gali nukentėti efektyvumas. Bet šiaip ar taip, čia tu dar nesi verslininkas, jeigu dirbi pats sau ir tavo darbo valandos lemia tavo gaunamą atlygį. Čia tu tiesiog tau priklauso tavo darbo vieta. Ir neši atsakomybė tiek kaip darbuotojas, tiek kaip to verslo vadovas. Kitas segmentas yra verslininkai, kurie vadovauja verslui, kurie turi, galbūt svarbiausia, jų indėlis yra idėjos ir jie subūrė, pritraukia žmonės, komandą, darbuotojus tai idėjai įgyvendinti, tam produktui sukurti, paslaugai suteikti, organizuoti kažką, kas leis generuoti pelną. Ir tas, kas prisima daugiausiai rizikos, tas gauna didžiausią pelno dalį. O visi samdomi darbuotojai, kurie rizikos neprisima, išskyrus tai, kad tos darbo vietos po kurio laiko gali ir nebebūti, jie gauna fiksuotą algą. Ir paskutinis kvadrato segmentas yra investuotojai. Jie neturi idėjų, bet jie turi pinigų. Na, jie gali ir idėjų, aišku, turėti, nenuvertinkim. Bet jie turi finansinių resursų, kuriuos gali investuoti į verslininkų idėjas. Jie gali tapti finansuotojais, duoti paskolą, įsigyti akcijas, o patikėti valdyti verslą kažkam kitam, dirbti verslę dar kažkam kitam. Ir visa šita komanda sklandžiai organizuoja didelius verslus, kurie gali, masto ekonomika irgi leidžia kai kur pasiekti didesnį efektyvumą, sumažinti kaštus, kai tu darai ne pavienius objektus, o masiškai daugiau. Industrinė revoliucija mums tą parodė. Ir visos zonos šitame kvadrate yra pozityvios, visos yra geros, negerai yra jaustis ne savo vietoje. Bet faktas, kad jeigu mes norime kažko daugiau, jeigu tikrai tam turime potencialo, aš asmeniškai
matau labai daug nerealizuoto potencialo. Aš matau žmonės, kurie turi kažkokį hobį, pomėgį, aistrą ir jie galėtų su to eiti toliau ir nuveikti kažką daugiau ir suteikti kitiems žmonėms bent jau džiaugsmo savo kūriniais, kokie jie bebūtų. Tačiau žmonės nuvertina, jie galvo, ai, čia nieko reikšmingo. Gal tai nieko reikšmingo dabartinė apimtimi, mastu, kompetencija, bet jeigu tai tavo aistra, jeigu tu galėtum sau leisti į tai, arba jeigu pasiryštum daugiau investuoti, tobulėti, rasti savo nišą, savo išskirtinumą ir rasti, kur realizuoti tai, ką tu nori sukurti, galbūt kažkur, kažkam tai bus labai vertinga, labai patrauklu ir atneš daug, daug gero arba labai daug gerų emocijų. Kažkada turėjau tokį, ne kartą jau pasakojau tokį pavyzdį, turėjau pokalbį su moterimi, kurią būtent norėjau palaikyti, padrasinti, įkvėpti, kad nu, visada yra, ką tu gali daugiau nuveikti. Jeigu nori papildomų pajamų šaltinį susikurti, sakau, kokios tavo aistros, kokie tavo pomėgiai, kas tave bent jau labai domina ir traukia ir tu nepavargsti tuo domėtis, tau tiesiog smagu tai. Įdomu ir netrūksta energijos tam, net pavargus po dienos darbų. Jis sako, ai, nu ką ten aš, nu ką, ką čia su to padarysi, aš veltinės tapkutės darau, vėliau. Ok, tapkutės, gerai. Ir aš iš karto prisimenu, nes aš buvau prieš, nežinau, savaitės bėgė grįžusi iš kelionės ir oro uoste, kažkuriam iš didelių oro uostų tarptautinių, mačiau automatą, žinot, kaip būna tenais vandens automatai, Coca-Cola, ten užkandžių automatai. Stovėjo oro uoste automatas, kuriame prekiavo, net spėsit, kuo veltiniam tapkėm. Vėl tokios pilkos, niūrios ir nuobodžios visos buvo. Visos identiškai vienodos, tik dydžiai skirtingi. Nežinau, kokie žmonės, kokiems tikslams oro uoste perka veltinio tapkutes, gal skrydžio metu jos labai patogios ir šiltos. Bet šiaip ar taip, tai buvo vienas pavyzdys, sakau, klausyk, tu dabar sakai, kad tavo veltinės tapkutės niekur neįdomios, bet žakti lietum išgirdusi, kiek jos kainavo automate, kur net žmogus šalia nestovėjo, vadinasi, galbūt daugybėje vietų tokie automatai pastatyti. O kitas pavyzdys, mes, kai su vyru tuokėmis, mes šventėme ir paskui nakvojame tokio gražaus jaukaus viešbutuko Klaipėdos senamestyje salytėje ir tenais foje šalia registratūros, kaip visada būna toks stendas su autentiškais lietuviškais daiktais turistams. Tai būtinai bus gintaro karoliai ir įvairūs produktai, bet šalia buvo padėtos labai dekoratyvios, įdomios, originalios veltinės tapkutės. Ir jų kaina, beje, tai buvo prieš jau gal 14 metų, jų kaina buvo gal 120 litų tikriausiai tada. Žodžiu, tai buvo brangu, nes tai buvo Klaipėdos senamiesčio viešbutyje orientuotame į turistus. Nėra prekės, paslaugos, produkto ar kito kūrinio, kuris neturėtų didelės vertės, jeigu tu jį pasiūlysi atitinkamoje vietoje. Čia iš tikrųjų čia lyrinis toks nukrypimas su šiuo pavyzdžiu. Tiesiog aš visada labai palaikau žmonių aistrą ir žinau, kad jinai gali tapti kažkuo žymiai daugiau. Bet kame šitoje vietoje problema ir tai gražina mus prie mūsų temos. Šitas žmogus mokėjo tik velti tapkutes. Tik velti tapkutes apie verslo registravimą, apie apskaitą, apie marketingą, apie, nežinau, dėrybas verslo, partnerių paieškas. Jis nieko nežinojo. Ir be abejo, tai yra daug dalykų nuo logistikos, finansų, buhalterijos ir taip toliau, kas nuo ko pirmą kartą su to susidūrus plaukai šiaušiasi, atrodo, čia man per sudėtinga, aš tikrai negalėsiu ir mano šita aistra, šitas hobis virs tik tais mano hobi, liks hobi, maksimum ten artimiesiams, padovanosiu per kalėdą savo kūrinius. Tačiau šiais laikais mes, ypač COVID-o tas periodas parodė, kad labai nesaugu, kai visi kiaušiniai yra vienoje pintinėje. Jeigu turi vieną vienintelį pragyvenimo šaltinį ir nedaug dėvę tavo įmonę, kurioje dirbai, bankrutuoja, užsidaro, mažina darbuotojų skaičių,
Man labai jokinga, kai norint paskolos iš banko, žymiai lengviau ją gauna samdomas darbuotojas, jis tam pateikia kelių mėnesių savo, kad dirba ir kokią algą gauna, negu kad verslas. Verslas, bent jau jeigu kažkas ten kliba nesaugiai, jis gali kažką daryti, kapanotis ir tikrai yra suinteresuotas padaryti viską, kad išgyventų. Nuo darbuotojo nieko nepriklauso. Jis gali šiandien gauti paskolą, rytoj jį gali atleisti. Beje, mūsų šeima ta yra praėjusi, kai mano tėvai įsigijo būstą ir po kurio laiko ta įmonė, kurioje tėtis dirbo, tiesiog jos nebebuvo. Tad čia išvada yra, jog tikrai verta, jeigu turime kažkokių aistrų, poreikių, pomėgių, interesų, gilintis plačiau, domėtis ir vystyti tą temą į kažką, kas suteiks, kad ir nedidelės papildomas pajamas, bet žiūrėkit, tu visada gali tas papildomas pajamas, jeigu tu jau išgyveni iš savo algos, tu gali tų papildomų pajamų, kurias tu labai stipriai kaip žmogus, kaip asmenybė, kaip profesionalas auksi, vystydamas šitą dalyką, savo aistrą. Ir tuo pačiu tas tada atliekamas pajamas, tu gali išleisti investuoti į vaikų tobulėjimą, į būrelius, į stovyklas, į užsienio kalbų mokymas, į pasaulio galimybę pamatyti pasaulį, gali šeimos atostogas, kokybiškai įdomų šeimą suvienijantį laisvalaikį investuoti, arba tiesiog atidėti tuos pinigus ir tapti investuotoju, peršokti į šitą vietą, likuti sutaupytą, investuodamas ten, kur jisai kaupiamųjų palūkanų principų auks ir auks ir auks. Ir beje, aš jokių gyvybės draudimų neatstovauju. Aš esu finansininkė pagal išsilavinimą. Mes abu su vyru esame ir mes turime pakankamai tvarią šeimos finansinę strategiją. Ir mano vyras, mes apskritai gyvename, viena iš mūsų vertybių yra dalintis, tai ką mes gero esame atradę, visi mūsų artimieji, draugai, šeimos nariai žino ir irgi naudojasi ir irgi gauna tą pačią naudą. Kur galima sutaupyti, kur galima papildomai uždirbti, kur galima investuoti, kur galima paprastam žmogui suprantamai, prieinamai, kad ir dėdė, ir kaimynas, ir močiutė suprastų. Žodžiu, mums tai yra viena iš mūsų pamatinių vertybių dalintis. Ir tai apima su jums visas gyvenimo sferas. Ir grįžtant prie mano šito video temos, neužtenka būti vieno dalyko specialistu. Daugybė žmonių nori išeiti dirbti savo. Tarkim, dirbo, samdomą masažuotoją, kokioje nors, poliklinikoje. Nusprendžiu, kad aš noriu dirbti pati savo. Tai mano svajonė, neturėti vadovo savo virš galvos. Ir išeina privačiam kabinete dirbti. Ir, tu nori būti masažuotoje, ateini savo kabinetą, atsisėdi, gražiai šypsai, įsilauki, kada kažkas ateis ir supranti, kad niekas neteina. Nes jie apie tave nežino, jie nežino, kur pas ką ateiti, kodėl pas tave ateiti, kodėl nei ligonė neįti, kodėl nei poliklinika, nei sanatorija, nei reabilitacija, kodėl ateiti privačiai, kodėl būtent pas tave iš visų kitų. Vadinasi, marketingas tampa būtinai svarbia dalimi. Vadinasi, tau reikia įregistruoti savo veiklą, mes norim legaliai dirbti, ar ne? Vadinasi, buhalterija guli ant tavo pečių. Ir aš nesakau to tam, kad išgąsdinti. Viskas yra išmokstama, perprantama, galima rasti su kuo pasitarti tais klausimais, kas pamokins. Vietu, mano vyras pas kaimynus visai neseniai užėjo, savo, ką laikas jūsų deklaraciją pateikti. Nes praeitais metais padėjo tą padaryti. Bet tai nėra raketų mokslas, tai yra išmokstama, padaroma, arba galima rasti žmonių, kurie tą jau darė ir galės padėti. Bet neužtenka būti vienos sferos, vienos nišos specialistė. Aš niekada nedirbau samdomo darbo. Prisipažinsiu, kad realiai net negaliu palyginti. Aš tik matau aplinkinius dirbančius samdomo darbą ir jeigu tokia buvo nelaimė kabutėse, kad mes labai gera kaina už pusę kainos išsinomavome vilą prie Druskininkų prie ežero ir norėjom smagiai kelias dienas praleisti. Skambinam visiems draugams, kas su mumis važiuoja, bet tai buvo vidury savaitės, ta nuolaida buvo vidury savaitės. Kas galit su mumis važiuoti? Jums tai reikia atsivežti, savo mėgstam užkandžių ir važiuoja. Mes jau sumokėjom už viską, tik prisijunkit, palaikykit kompaniją. Ir niekas iš artimiausių draugų neturėjo tokios galimybės vidury savaitės porai dienų ištrūkti. Buvo liūdna,
Buvo labai liūdna, nes tikrai buvo puikiai galimybė ir norėjusi su artimai žmonėms, su gerai draugais tą laiką praleisti. Ir labai norisi, kad daugiau aplinkinių, daugiau artimųjų turėtų tokią laisvę. O tam neužtenka mokėti tik vieno dalyko. Nes jeigu tu moki tik vieną dalyką, tau reikia, kad kažkas kitas pasirūpintų visais kitais dalykais, vadinasi, tu reikia dirbti samdomą darbą. O samdomam darbe laisvės yra labai mažai. Tu esi samdomas tam, kad būtum sraigtelių sistemoje, atliktum savo funkciją, nesudarytum nepatogumų, būtum patogus, prognozuojamas savo vietoje. Tad mano paraginimas visiems, mokykimės. Mano pirmoji aistra, aš visada psichologiją domėjausi, kažkiek ir medicina, ir psichologija, ir dar įvairiais įdomiais dalykais, bet tuo metu, kai rinkausi, ką studijuoti, pastumėta savo mamos ir kitų žmonių nuėjau į finansus. Nesakau, kad tai buvo klaida, praverčia, būtent mąstymas suformuotas teisingai, praverčia ir dabar. Ir labai džiaugiuosi suformuotų žemiškų labai mąstymų ir gebėjimų viską labai praktiškai nuleisti ant žemės. Net jeigu mano interesų sritis yra labai jau ezoterinė, dvasingumas, asmeninis augimas, tobulėjimas yra mano, sakykime, aistros temos, bet iš visų noriu matyti praktinį rezultatą. Geresnį fizinę sveikatą, geresnį emocinę sveikatą, darną laimę, pasitenkinimą gyvenimu, geresnį finansinę sveikatą ir geresnius santykius. Jeigu kažkas duoda tokį rezultatą, tai veikia, tai yra gerai. Jeigu po meditacijos, nežinau, polo urvuose mėnesį laiko išlendi ir pas tavęs viskas sugriuvė, darbo nėra, šeimos neturi, nes ją reikia laiko investuoti, tai ar tai tikrai iš to yra naudos iš tų meditacijų ar ne, gal yra tokios naudos, kokias aš tiesiog nematau, būdama ganytinai žemiškas jautukas. Ir mano interesai iš pradžių buvo taro kortus, čia daugiau iš mano interesų psichologijai. Aš norėjau suprasti žmonės, aš labai daug laiko skyriau edukuoti savo publiką, savo klientus, kad aš beveik nedarau, nevertinu ir net nereklamuoju savo darbo kaip ateities prognozavimo, nes aš už tai, kad kurti ateitį neiškalta akmenyje, viskas priklauso nuo mūsų pasirinkimų čia ir dabar. Todėl kalbėkime apie dabartį, apie mus, apie turimas galimybės, apie turimus pasirinkimus ir ieškokime geriausių. Ir stengiuosi duoti didžiausią naudą savo darbų. Bet vien tik būdama gera tarologė, nebūrėja, tai yra skirtumas, aš nebūčiau turėjusi sėkmingo nuosavos veiklos iš namų, iš savo komforto zonos, savom sąlygom, taip kaip aš nusprendžiau dirbti, nors to Lietuvoje dar niekas nedarė. Aš pirmoji Lietuvoje pradėjau teikti tokio pobūdžio paslaugas nuotoliniu būdu. Dar tada, kai online internetinė bankininkystė buvo naujiena. Ir jeigu aš nebūčiau lygiai grečiai studijavusi marketingo, kaip pasiekti žmonės, kaip perduoti savo žinutę, kaip padėti žmonėms suprasti, ką aš darau, kam aš galiu padėti, o kam aš nepadėsiu ir negaliu jūsų priimti kaip klientų, nes jūs ieškot ne to, ką aš darau, tai tik atrodo panašu. Paskui atėjo pas manęs reiki, atėjo aromapsichologija, todėl kad aš norėjau duoti žmogui padėti jį pakylėti iš tos būsenos, kurioje visos jo ateities prognozės būtų labai tamsios. Aš kartais atsisakau žmonėms iš viso dėlioti bet ką apie ateitį, tik apie dabartį ir turimus pasirinkimus, tol kol jis nepradės švytėti ir tik tada galime kalbėti apie tai, kur veda tavo dabartinis kelias, į kurį ką tik iššokai. Reiki, aromapsichologija, man buvo įrankiai, reiki, kaip aš galiu pakylėti žmogų, padėti jam atkurti vidinę harmoniją, kad jis turėtų šansą pasukti palankesnių kelių. Aromapsichologija buvo tikslas ir pažinti žmogų, ir suprasti, ir padėti jam susigaudyti savyje, ir kartu padėti jam, duoti jam įrankius, kuriuos jis savarankiškai galės paprastai, lengvai, patogiai naudoti ir padėti savo pats. Man labai svarbu tą meškerę duoti, o ne žuvį, kad žmonės gautų iš mūsų pokalbio ilgalaikę naudą ir ateitų tik su nauja problema, jeigu tokių bus, bet nevaikščiotų kas kelis mėnesius su viena ir ta pačia. Čia reiškia, kad
aš tada nesu patenkinta savo darbu ir paslaugą. Ir kai kuriais atvejais aš galiu atleisti klientą, sakyti, klausyk, aš tau akivaizdžiai per mažai padedu, aš tikėjausi kitokio rezultato, mes mūsų bendravimą nutraukiam, tu eini ieškoti kitų kelių. Nes aš noriu matyti transformaciją savo klientų, aš noriu matyti pokyčius į gerą. Gilinausi į žmogaus pažinimo metodus nuo astrologijos, numerologijos, iki aš esu baigusi koučingo studijas Robins Madanės centre. Ir Tony Robins man yra didžiulis įkvėpimas, jo tas toksai no nonsense, toks negailestingas atsakomybės prisėmimo reikalavimas, nes tikrai viskas mūsų rankose. Ir lygiai grečiai esu jo 8 metai su Young Living kompanija, kur gilinuosi į žinias apie sveikatą, nes be fizinės sveikatos tu neturėsi energijos realizuoti savo aistrą, savo misiją, duoti vertės, gauti vertės ir gyventi to gyvenimo, kurį čia atėjai gyventi. O jeigu to nedarysi, neturėsi ir finansinės sveikatos, kuri duoda laisvę ir resursus visiems norams, troškimams įgyvendinti. Tad viskas yra tarpusavyje susiję. Ir čia mano iššūkis, kurio galbūt turėsite kokį nors įdomių minčių ir norėsite jomis su manim pasidalinti. Kai aš, mano interesai gana plačiai pasklidę. Nuo sveikatingumo holistinio iki emocinės harmonijos, darbo su savo pasąmonė, iki konsultavimo, iki ganėtinai ezoterinių metodų konsultuojant, kuriuos naudoju, iki aromaterapijos. Ir greta to, man didžiausias malonumas yra dirbti su žmonėmis, kurie turi idėją ir nori ją išvystyti ir paleisti į gyvenimą. Ir suteikia man galimybę šalia jų pabūti jų svajonių pribuvėję, palaikyti juos tame procese, jiems išsigryninant, žengiant konkrečius žingsnius, step by step, vienas po kito ir gyvendinant savo svajonę. Kaip aš vadinuosi? Štai kur mano iššūkis ir klausimas. Ir kažkurį laiką aš galvojau, kad nu, aš turiu rinktis. Ir sakykime, visas marketingo mokslas buvo apie tai, kad pasirink savo nišą. Jeigu tu tarologė, tai būk geriausia tarologė. Jeigu tu finansinė konsultantė, tai būk finansinė konsultantė. Jeigu tu psichologė, tai būk psichologė. Koučerė, tai koučerė. Ir dar specializuokis ten, nu nežinau, traumų įveikimo, ten emocinių konsultavimas, santykių konsultavimas ar dar kažkas. Jeigu tu reiki, tai tu užsiimk reiki, būk dvasinio mokymo asmenio tobulėjimo mentorė. O ką jeigu aš nenoriu atsisakyti nei vienos iš savęs dalies ir jaustis online erdvėje neautentiška, nes aš atstumdama kažkurias savęs dalis ir jų nerodydama, jaučiuosi, kad sudarau klaidingą įspūdį apie save. Jeigu aš kalbu vien apie asmeninį tobulėjimą, apie emocinę harmoniją, apie dvasinės temas, aš apleidžiu tą savo pusę, kuri yra nepaprastai žemiška, praktiška, realistiška, kuri po galbūt šiek tiek ezoteriškai atrodančiais metodais suteiktos konsultacijos išvadą padarysiu ir rekomendacijas duosiu nepaprastai praktiškas, realistiškas ir žemiškas, kurį žmogus galės imti, eiti ir daryti. Ir jokiais magiškais burtažodžiais čia neapsieisi. Kaip ir šiandienos mano mintis, ir šiandienos išvada, kad ir galbūt noriu kažkuria prasme jūsų palaikymo ir netgi leidimo būti savimi 100%, būti viskuo, kas esu. Ir manau, kad nuo šiol matysite žymiai įvairesnių temų, pasisakymų įvairesnėmis temomis, nes noriu būti visa savimi. Nes čia pas manęs po ranka ir realiai, jeigu prasikuišiu per savo popierio šusnį idėjų, tokių vat pripaišytų ratų, rasčiau ne vieną ir čia yra gyvenimo balanso ratas, kur aš įvairias man šiuo metu aktualiausias, svarbiausias gyvenimo sritis susivardinau ir čia pat įsidėjau, kokia mano yra vertybė šitoje srityje ir kokia mano artimiausia užduotis realizuojant šią vertybę dar didesniu lygmeniu ir tuo pačiu stiprinant šitą gyvenimo sferą. Aš nemanau, kad kažką galima išstumti kaip nenaudinga. Ir aš nemanau, kad šiuolaikiniame pasaulyje
įmanoma būti labai labai siauros specializacijos, bent jau ilgesnį laiką. Gal galiai, jeigu susitelkiu tik į vieną temą, šivairiais gyvenimo periodais bandžiau būti tik vienoje temoje, aš išsisemdavau, pavargdavau ir ta atėjusi monotonija ir jausmas, kad man jie yra žymiai daugiau interesų ir aš tarsi nebegaliu skirti tam laiko, domėtis, gilintis, dalintis, nes tai bus ne mano darbas, tai tipo, kažkas kito užklasinio, kam sunku rasti laiko. Šiai dienai aš priimu sprendimą būti visa savimi ir nuo Linos finansininkės iki Linos tarologės viskas pareina į vieną ir tiesiog yra Lina Balsė tokia, kokia yra, su visom savo unikaliu deriniu, taip kaip ir jūs visos esat su savo unikaliu deriniu. Ir noriu lygiai taip pat palaikyti ir jūsų tą diversifikaciją į visą save. Nes ir gyvenime mes galime duoti daug labai įvairaus pobūdžio naudos. Kažkam draugė, kažkam psichologė, kažkam griežta vadovė, kažkam mylinti švelni mama, kažkam disciplinos priminimas. Mes atliekam daug vaidmenų ir galime daug vertės, daug naudos duoti per įvairias savo briaunas kaip deimantą. O mano vyrai būtent dabar nusprendė triukšmauti. Ačiū visiems, kas kartu su manim leidotės į šitą tokią painę minčių kelionę ir kas pasidalinsite savo mintimis šiomis temomis, šiais klausimais. Ir ačiū, kad esate šioje kelionėje kartu su manimi. Iki tolimesnių susimatymų ir susibendravimų.